Gruodžio 27 dieną Punsko valsčiaus konferencijų salėje vyko paskutinis 2017 metų valsčiaus tarybos posėdis. Apie jį kalba Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas. Tai kadangi tai yra paskutinė prieš naujus metus, tai visų pirma svarbiausia dalis tai buvo biudžeto priėmimas. Nors dėl projektas biudžeto jau buvo svarstytas nuo lapkričio 15 dienos, buvo kalbėta ir komitetuose, taip kad tik tais liko jisai priimti, tačiau aš porą komentarų dar pateikiau prie šito biudžeto, kur pažymėjau, kad jisai metų eigoje tikriausiai keisis, nes dabar tai turim ir išlaidų ir įplaukų pusėse 25 milijonus 800 tūkstančių. Ir tai, kas pavyko 17 metais gauti paramą iš ES ir investicijos tęsis 2018 metais, tai būtent irgi tie pinigai įimti yra, bet metų eigoje gali būti taip, kad dar pasirodys kažkokie projektai, kur galima teikti paraiškos, gali įplaukti arba, nu, gaila sakyti, bet gali ir sumažėti biudžetas, jeigu mums dar kažkur nukirps lėšas, tai vienu žodžiu, jisai bus keisis. Bet pagrindinės investicijos, kurios yra numatytos, tai būtent dar Smalenių buvusios mokyklos remontas, mokyklos, Punsko mokyklos aikštės remontas ar atstatymas, pastatymas, vandentiekiai, kanalizacija plus vandens valymo stotis Peleliuose. Na ir truputį asfaltavimų, truputį šaligatvių. Tai taip, kad investicijų pusėje yra daugiau kaip 7 milijonai zlotų. Bet man aš tikiuosi, kad tos investicijos sieks kažkur apie 9 milijonus. Pabaigoje 2018 metų bus matyti. Tai biudžetas svarbiausia. Atrodo, kad ir švietimui, ir kultūrai, ir administracijai, ir tom investicijom pinigų maždaug yra. Nu, jeigu reikės, žinoma, neapsėsim be skolų, kurios dabar šitam biudžete nėra įnimtos, bet kadangi, kai įgyvendinam projektus ES, tai reikia pirmiau išleisti 100%, paskui laukti, kol sugražina ar 85%, ar kai kuriais atvejais 63%, tai taip, kad tam paskolas reikės paimti. Nu ir priklauso, kaip čia pagal žmonių, ne tai, kad norus, bet poreikius, nes kartais tai būna, kad kažkas netikėtai, o reikia padaryti tikrai, kad žmonėms nu, palengvinti, pagerinti tą infrastruktūrą, tai taip metų bėgyje bus. Nu, žinoma, dar Smalenuose ne tik tais ta termomodernizaciniai darbai, to pastato vyksta, bet irgi keturis butus turim paruošti gyventojams. Nu ir žinoma, ieškom galimybių Punske pastatyti žmonėms ar išremontuoti esančius pastatus, kur galėtų apsigyventi šeimos, kurios neturi kur gyventi. Tai taip, kad tokių dalykų yra. Nu ir bus matyti. Tai čia pagrindinai. Bet kadangi nauji metai artėja, naujas biudžetas, tai norėčiau palinkėti savivaldybės gyventojams, kad tas biudžetas kuo labiausiai tarnautų jiems. Bet svarbiausia tas, kas yra visada, tai yra asmeninės laisvės, asmeninės laimės, asmeninės sveikatos, kantrybės ir džiaugsmo. Tai to ir su tuo nauju biudžetu 2018 metams jums visiems linkiu.